Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien balandžio 11 diena, 778 karo diena, 11 valanda ryto. Aptarsim, kaip sakau, praeitos savaitės įvykius, sujungsim su šios dienos situacija, kas vyksta fronte. Neišėjo padaryti sekmadienį, tikrai užsiknišęs darbais. Kaip sakoma, grįžau į verslą, reikia iš kažko gyventi. Neužtenka tų pajamų, kurias sugeneruoja turbūt ContriB platforma. Tai yra normalus dalykas ir aš nesitikiu, kad jinai sugeneruos ir išlaikys. Tai yra tik tai sumažinimas, palengvinimas judėti į Ukrainą. Tai va, situacija tokia, kad turim ir gerų, kaip sakau, gerų naujienų, kad Ukraina laikosi. Stolbergas jau ragina NATO šalis prisidėti, stipriau paremti raketomis, tai yra kuom galima. Blogos naujienos, kad rusai suaktyvėjo, stipriai suaktyvėjo, ypač dviejose kryptyse, tai yra Donecko ir Avdyvkos kryptyje, Doneckas ir nuo Avdyvka irgi tas pats yra, tai yra Bachmuto kryptyje arba Avdyvkos kryptyje. Bachmuto kryp šiaurinėje pusėje standartinė situacija ruošiasi padaryti žnyplės arba replės, kaip kažkas vadina, ir bandyti apeiti per flangus ir tada šiek tiek stumti iš priekio. Tai yra išbandyta taktika Bachmute, Soledare, taip pat Avdyvkoj. Žiūrėsim, kol kas Chasov Yar laikosi. Avdyvkos kryptyje lygiai taip pat yra proveržių, bet ten nedideli proveržiai. Aišku, Marinkos kryptyje, tai Avdyvkos galima, Marinka ten šalia, netoli, keliolika kilometrų tik tai yra. Tai Pirmamaisko kaimas pagaliau užimtas, kai sakau pagaliau, tai per du metus turbūt užėmė Pirmamaiską, kurį bandė užimti anksčiau, tai įsivaizduokim, kiek užiminėtų Berlyną vietoj tų trijų dienų. Čia sarkazmas šioks toks. Gerai, o dabar pirmiausia norėčiau padėkoti tas, kas remiat kanalą, tai spaudami like, prenumeruodami, dalindami socialiniuose tinkluose, taip pat prisidėdami per ContriB platformą, prenumeratą arba ten paramos būdu yra įvairūs variantai, tai sakau, galite pašaudyti, vis tiek tie pinigai nueina į paramą Ukrainai. Ką jūs pasirinksit, jūsų sprendinys bus įgyvendintas. Primenu, tas, kas esat parėmę, kreipkitės asmeninę žinutę, telefonas yra nurodytas. Dėl pašaunimo netemkim, gumos hebrytė ten yra parėmę, tikrai niekam neatsakysim. Šį savaitgalį šeštadienį būsiu šaudyklai, kitą šeštadienį turėčiau, šis sekmadienį planas yra būti, bet gali pasikeisti, kad teks išvažiuoti vėl į Ukrainą. Bet kol kas planas yra toks, kad šį šeštadienį tikrai, kitą šeštadienį sekmadienį reikia derinti. Greičiausiai, kad būsiu irgi. Tai va, primenu, o dabar pradėsim nuo savaitės įvykių, kas įvyko. Tai laikotarpė, čia yra praeitos savaitės, iš kart sakau laikotarpės nuo kovo 30 iki balandžio 5 dienos. Situacija, kaip ir sakau, suintensyvėjo būtent Donecko kryptyje, rusai puolė Chasov Yaro kryptimi, tai ta kryptis ir dabar yra aktuali. Šiai dienai, kaip ir sakau, viena turbūt iš labiausiai atakuojamų krypčių, ten susikoncentravo rusiškos jėgos, pajėgos ir bando užimti Chasov Yarą. Kitose fronto ruožuose padėtis iš esmės nepasikeitė, Donecko kryptimi rusai bando veržtis Chasov Yaro kryptimi, jų kariniai korespondentai atvirai rašo apie didžiulius nuostolius, kuriuos šiame fronto ruože patyrė teroristinės valstybės kariuomenė. Taip, tai yra tiesa, taip pat Avdyvkos kryptyje yra didžiuliai nuostoliai, Tonenkos gyvenvietėje per savaitę, jeigu neklystu, apie 60 technikos sunaikinta, kolona iš 50, 306 tankų ir 18 šarvuočių buvo, man atrodo, ar 12, tai buvo sunaikinta 12 tankų ir 8 šarvuočiai. Tai, sakykime, tokiais tempais per savaitę pusantros šiai dienai toje kryptyje 25 brigada yra sunaikinusi virš 80 vienetų technikų. Vieni sako 90, kiti 80, tai aš vertinu, kad 80, bet tai yra šarvuotos technikos, ne automobiliai, ne kas, tai yra šarvuota technika, tankai, šarvuočiai, mes kalbam apie šitą techniką. Tai, taip.
Kovos tęsiasi netoli Ivanovskos, į vakarus nuo Avdijivkos, Berdyčių, Semionovkos, kovos Bagdanovkos ir Klišievkos rajonuose. Apskritai, karščiausiai išlieka Donecko kryptis, kur rusai sutelkia pagrindines pastangas prasiveržti į Česov Jarą, kaip ir minėjau. Zaporižės kryptimi kovos vyksta Robotinos ir Verbovos rajonuose. Rusijos karo korespondentai rašo apie Ukrainos ginkluotų pajėgų aktyviai naudojamą kasetinę municiją. Galima teikti, kad rusams šioje kryptyje nepasisekė, nepaisant to, kad Rusijos ginkluotosios pajėgos prie Robotino įtraukė didžiulius rezervus. Joms nepavyko įsitvirtinti šioje gyvenvietėje, bet to pažymėtinas šios krypties bruožas ir aktyvus abiejų pusių artilerijos naudojimas, kuris neleidžia pradėti plataus masto puolimo gerai apžvelgimuose ir apšaudomuose lygumų stepių vietovės sąlygomis. Operatyvinė padėtis Charkovo ir Luhansko srityje iš esmės nepasikeitė. Netoli Kupiansko yra susitelkę priešo pajėgos, tačiau tai yra veikiau demonstratyvus pobūdžio susitelkimas. Charkovo bombardavimas yra daug pavojingesnis nei teroristinės valstybės bandymas pulti Kupianską, kurie akivaizdžiai pasmerkti nesėkmei. Charkovo kryptis irgi aš manau, kad yra labiau psiopsinė operacija, nes Charkovo paimti nežinau, kokių išteklių reikėtų rusams. Vien tik atsiminkim, kiek ėmė Azovstalį, tai yra pirmos dienos. Ir ten sugebėjo 2-3 tūkstančių grupiruoti Ukrainos Azovo brigada sujungta su pasienio bei 56, jeigu neklystų jūrų pėstininkų brigada, galiu ir klysti. Jie laikė kiek laiko, tai aš neįsivaizduoju, kiek laiko imtų Charkovą, kurio nepavyko paimti per tą greitą operaciją. Taip. Chersono kryptimi vyksta kovos prie Krinki, Ukrainos ginkluotosios pajėgos aktyviai naudoja bepiločius orlaivius FPV ir stipriausia artilerijos ugnimi apšaudo Rusijos karinės pozicijas. Jų žimtoje kairio kranto dalyje. Kai kurie Rusijos kariniai korespondentai rašo, kad šie apšaudimai yra artilerijos pasirengimo dalis, siekiant išvesti iš rikiuotės Rusijos kariuomenės infrastruktūrą šiame fronto ruože. Nu, negalėčiau to konstatuoti, ten praktiškai visuomet taip yra, bet Rusijos karo korespondentai jau trizniuoja, ar čia bando pakelt moralį žmonių, kad ateina nacijai, vienikimės ir taip vėliau. Įdomu būtų sužinoti, bet jų nuomonė, kodėl tai daro, bet kol kas ten niekas nesimato, kad tikrai būtų kažkoks proveržis ar suaktyvėtų stipriau negu buvo prieš tai. Viskas išlieka tam pačiam lygmenyje. Balandžio 5 dieną Ukrainos pajėgos naudoja 503 atakos bepiločius orlaivius kariniams objektams Rusijos federacijos teritorijoje atakuoti. Visų pirma, apie 40 bepiločių orlaivių atakavo Morozovas Rostovas ryties aerodromą, kuriame dislokuoti su 34 nešantis FAB, kurios Rusijos karinės pajėgos naudoja Ukrainos pasienio miestams apšaudyti. Preliminariais duomenimis buvo sunaikinti mažiausiai 6 naikintuvai ir žuvo arba buvo sužeista mažiausiai 20 Rusijos kariškių. Šie precedentai patvirtino Ukrainos kariuomenės dronų naudojimo evoliuciją ir kartu Rusijos pažeidžiamumą. Akivaizdžiai archaiškos ir neefektyvios jos oro gynybos kontekste. Dronas, kurio sparnų ilgis viršė 5 metrus, netrukdomas, nuskrido 1200 km ir pataikė į objektą Tatarstane. Tai antroji pasaulio armija, kuri visiškai nekontrolio oro erdvės virš Rusijos federacijos. Tai dar kartą atskleidžia, kad visos PVO sistemos yra sutrauktos į fronto liniją. Pažymėtina, kad 2024 metais kovo 31 dieną pakoreguoti tai aviaciniai bombai pavyko pasiekti Charkovo centrą, ko anksčiau niekada nebuvo pastebėta. Rusai išbando naują taktiką, kurią sudaro intensyvesnis KAB naudojimas prieš Ukrainos fronto liniją ir pasienio gyvenvietės. Tokiu būdu Putinas siekia pasiekti iš karto du tikslus. Taupo raketas ir daro nepriimtiną žalą Ukrainos kritiniai ir gyvenamųjų namų infrastruktūrai. Be to, tai savotiškas atsakas į sėkmingus Ukrainos pajėgų išpuolius prieš Rusijos karinius pramoninius objektus, naftos bazės ir dronų surinkimo vietas. Tokia Rusijos federacijos taktika argumentuoja būtinos ginkluotės tiekimą Ukrainos pajėgoms, ypač modernių naikintuvų, kurie leistų jiems laikyti Rusijos bombonešius saugių atstumų. Tai jau ir šiai dienai yra aktualu, kadangi Bachmutė jau patys rašystai rodo, kad į Bachmutą atskrenda Su-25, puikiai numeta kabus ir išskrenda, o kabai nukreipti į Česov Jarą. Ten yra nedėlis atstumas, tai reiškia, nėra PVO. Šiai dienai, galima sakyti, fronto linijoje ukrainiečiai neturi pranašumo oro erdvėje. Čia yra tikrai silpnoji dalis. Bet manau, kad tai yra, bus išspręsta greituoju arba trumpuoju periodu, kad taip sakant.
Jeigu grįžtant prie žemėlapio, tai aš norėčiau pradėti kaip visada nuo Kupiansko, kaip tik atsidariau Kupianską, tai yra Kupiansko krypties, kai matom, čia yra šiek tiek pasikeitimų, puolama tik tai frontalinio ugnimi, kaip matot, frontalinio puolimo, link Sinkyvkos, nėra jau flanginio puolimo, kodėl? Todėl, kad dalis pajėgų buvo išvesta į pasienio ruožų saugoti, tai yra, jeigu mes kalbam apie Belgorodo ir Kursko srities pasienio ruožo apsaugą. Iš čia buvo visi dalis padalinių permesta tenai ir kol kas sustiprinta pasienio apsauga. Reiškia, Kupiansko kryptis šią dieną yra mažiausiai atakuojama, bet kenčia nuo kabų, kuriuos paleidžia į Kupianską. Tai šitoje vietoje, kaip ir minėjau, fronto linija yra labai stipriai susilpnėjusi oro gynybos pajėgumai, kurių tikrai šiai dienai čia trūksta. Toliau mes kalbam, kur išlieka kryptis, kai matom vėlgi, rodiklėlių nėra, Orlenka, Jakinė, Kislyvka, čia stabili situacija, jinai yra be pakitimų, nei vienai, nei kitai pusiai, nieko nepavyko padaryti didesnio proveržio, turbūt vienas iš didesnių šiai dienai atakos objektų išlieka krypčių, tiksliau, Terny, Jampolivka, Torske. Didžiausia koncentracija yra ties Terny, kadangi yra duota užduotis vis dėlto išeiti ant šitų užtvankų ir čia rusams įsitvirtinti. Liko apie 2 km atstumo, bet proveržio nėra, metamas visos pajėgos. Čia puikiai kaunasi 95 brigada, 12 nacionalinės gvardijos, tai Azovas su Redisu. Aišku, Redisas labiau kaunasi Serbrianskai Lesnyčis, va, šitoje vietoje kažkur, tai galima taip sakyti pagal Osintą, ką aš matau. Bet su gerom naujienom, čia puikiai sunaikinta lygiai taip pat priešo šarvuota technika, bandė priešą sukaupti, padaryti geležinį kumštį, puolė, juos puikiai atmušė ir artilerija, daug buvo naudota dronų, tikrai Azovas puikiai valdės dronus, dronų taktika, toliau parinkęs sprogmenis, savadarbius sprogmenis ten naudojo, kiek matau, nėra tai, kad gamykliniai būtų, atmušė naujausią T-90 tanką užgrobė su visa radioelektroninės blokavimo sistema, ta prasme, kaip įvyko, įvyko labai paprastai. Tanką sustabdė, tankistai sustabdė, apšaudžius, aišku, ekipažas pabėgo, ukrainiečių tankistai tyliai ramiai, kaip sakant, prisėlino, įsėdo ir išvažiavo. Trofėjinis tankas turi tanką, kurį dabar naudos savo gynybinėse ir polipulomose operacijose. Bilohorivka išlieka labai intensyvi situacija, tai yra pagrindas prie karjero, kai mes matom šitoje vietoje, kur rodiklėlė, čia yra karjeras ir čia vyksta didžiausia įtampa. 81 brigada laiko gynybinės linijas, kol kas po pokyčių nėra, tai yra sunkios kovos dėl kol kas karjero, kur bando prasilaužti matomai rašistai ir judėti toliau link Siversko, bet kol kas situacija be pakitimo. Kas buvo panaudota, tai vat vienas iš naujausių taktinių elementų, kuriuos vakar pamačiau, tai yra buvo panaudota Vimki kryptyje, galima sakyti Veselė, Vimki, vat kažkas va tai va. Šitoje krypti buvo panaudoti puolimo operacijoje motociklai. Aišku, operacija nepavyko, ten gal vieną kitą poziciją ir užėmė, sakykime, bet neišsilaikė. Bet kas keisčiausia, kad buvo panaudoti motociklai, tai galima sakyti lengvoji kavalerija, kuri greitoji būdu privažiavo iki pozicijų, jas iššoko, bet kaip pranešimai rodo, jie buvo, ta taka buvo atmušta. Neįsitvirtino. Bet, prašau, motociklai šiai dienai krosniai, motociklai yra naudojami jau mušę. To anksčiau nebuvo. Tai yra viena iš naujesnių tokių atakų. Toliau judam žemyn, tai čia kur
kaip ir minėjau, Grigorjevka, Kalinivka, Ivanovskė išlieka pati intensyviausia situacija, kaip matot, Bogdanivka šitoje vietoje link Čiasifjaro ir Ivanovskė kryptis, galima skaičia chromoje per centrą, juda trimis kryptimis, tai yra dešinys, pietinis flangas, šiaurinis flangas, ką bandys apeiti, tai yra, kaip ir minėjau, jeigu žiūrint taip, tai būtų kažkas panašaus link čia judėti ir apeiti čia Sifjarą iš šono. Kita kryptis išlieka Ivanovskė. Čia ant šito kelio dabar daug video yra, kaip ukrainiečiai puikiai naikina priešo techniką. Čia yra ne viena technika sunaikinta. Tai bandys apglėpti ir šitais vat pajėgumais judėti į priekį. Aišku, šiai dienai jau rašistai yra prie Čiasifjaro prieigų, tai yra pirmajame miesto rajone, galima sakyti. Jeigu atsidarytume palidovinę nuotrauką, kai matot, čia yra pirmieji namai ir vadinasi, jeigu neklystų, bijau pamėluot, kanalo rajonas čia ir vadinasi, o ukrainiečiai išdėstė gynybinę liniją, yra Siversko Donecko kanalo rajone, tai va šita va linija yra paruošta Čiasifjaro gynybai. Ukrainiečiai šiai dienai Čiasifjarą vadina tvirtovę. Sunku pasakyti, kodėl. Nu, aišku, jis yra aukštumoj ir stiprioj aukštumoj, bet rašistai tikrai veržiasi gan neblogų tempų. Pažiūrėsim, kaip toliau seksis jiems, nes jeigu jis tiesiog į Čiasifjarą, tai turės išnaudoti tą pačią taktiką, ką dabar naudoja, tiksliau Soledarui, Bachmutui bei Avdijivkai. Tai pirmiausiai apeiti iš flango, ką ir minėjau, tai vienas iš apeimų Ivanovskė kryptis, toliau Bogdanovka ir tada po biškį stumtis iš čia. Aišku, iš čia, iš priekio frontinė falanga, galima sakyti, stumimas yra labai sudėtingas, jie naudos viską, ką turi, tai ką ir dabar daro. Į Bachmutą užskrenda suškės, tai yra video užrodytas jau internetuose, kai Bachmutė praskrenda dvi suškės, numeta kabus ir jos nuskrenda atgal. Nuo Bachmuto iki Čiasifjaro galim pažiūrėti, koks yra atstumas. Tai galiu pasakyti, tai vienas iš įrodymų, kad neveikia PVO, tik tai 12 km. Tai reiškia, lengvieji pernešamos sistemos negali paimti, bet neturi net vidutinio nuotolio PVO sistemų arba trūksta raketo. Aišku, turbūt ukrainiečiai atitraukia vidutinio ir tolimo nuotolio raketas po sistemas, tai yra Patriot sistemas, kurios buvo permestos čia po sunaikinimo į Donecko srityje. Tai dėl to šiai dienai oro viršenybė tikrai turi rašistai, ko anksčiau nebuvo. Tai nėra labai gerai. Aišku, pasirodė video, kaip ukrainiečių, galima sakyti, lancetai, REM 10 sistemos, naikina PVO sistemą šiai dienai Tunguskai ir visas kitas, tai ten apie 11-12 sistemų jau sunaikino. Tai yra gerai, tokiu būdu jie lengvina ateinantiems, sakykime, F-16, tikėkime, kad jie ateis darbą fronto linijų. Klausimas, kokie bus stabdymai, kas leidžiama bus daryti, kas neleidžiama daryti. Čia daug klaustukų yra, bet jų sistemos leis iki fronto linijos nedaskrysti ir šiek tiek laikyti rusų suškės bombonešis kitus toliau nuo fronto linijos. Tai jeigu šitą padarytų, dabar sunaikintų stiprų kiekį PVO sistemų, tai būtų lengviau dirbti F-16. Žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, skatina, kuo greičiau visi perduot, kai matom, belgai aptarnavimui įmetė 100 milijonų, jeigu neklystų, tai yra nemaži pinigai F-16 aptarnavimui, reiškia, jis tikrai ateis, tik tai yra laiko klausimas, pasirodė informacija, kad birželio turėtų pirmoj pusį pasirodyti, bet čia, sakau, čia spėliojimai, mes turbūt nieko tiksliai negalima sakyti, tik tai remiamės tai spėliojimais ir pasvarstymais, kuriuos girdime viešoje erdvėje. Taip, judant toliau, kas čia darosi blogai, tai kad jeigu bus prasiveržimas į Čiasifjarą, automatiškai atsiranda problematinė kryptis Klišivka, Andrijivka, Kudiumovka, tai greičiausiai išėjęs į Čiasifjarą rašistams teks, va tai va,
atplėšinėti šitą poziciją ir turbūt greičiausiai tas, kas buvo atkovota per kontrpuolimo operaciją, kur trečioji brigada puikiai padirbėjo, gali būti prarasta teritorija. Bet čia yra tik spėliojame kol kas, žiūrėsim, viskas priklauso nuo artilerijos, nes pasigirsta daug pasvarstymų. Vakar radau informaciją, kad amerikiečių karys kovojantis Azovo gretose, tai yra trečioji brigadoje, tai nėra visiškai Azovas, bet suformuota iš Azovo senbuvių, veteranų 14 metų. Tai pasakė, kad santykis yra 1:20, o šiandien ryte perklausius informaciją, ukrainiečiai deklaruoja, kad 1:10. Tai čia matomai nuo fronto linijos. Bet vis tiek yra didelis skirtumas artilerijos privalume, ką turi rašistai. Žinau, kad kai kurie padaliniai brigados turėjo ir 40, ir 30 šaudmenų artilerinių per parą. Tai įsivaizduokit, ką galima padaryti. Aišku, galima daug ką padaryti, bet reikia turėti daug informacijos, ko jie neturi. Šiai dienai tikrai didelis trūkumas informacijos. Didelė informacijos rautai yra 5-8 km gylyje, bet kas toliau yra mažai informacijos, tai turėtų dirbti su Intelu. Tai, ką daro, sorry, Izraelis, pirmiausiai yra surenkama daug žvalgybinės informacijos ir smogiama tiksliais į tikslias vietas, tai yra preciziniais šūviais. Tada galima taupyti šaudmenis, taupyti artileriją ir visą kitą. Aišku, pasirodo informacija, kad jau trūksta ir šaulių ginklams amunicijos. Senka ukrainiečių ištekliai. Manau, kad susirūpins vakarai, mes kaip partneriai. Aišku, civilinės organizacijos negalim to klausimu padėti, čia yra valstybinio lygmens klausimai, bet tikėkimės, kad nebus palikta Ukraina viena. Kol kas šiai dienai, ką Amerika padarė, tai praktiškai visą paramą sustabdė, kaip matom, ir tai yra manipuliuojama vietiniais rinkimams. Žiūrėsim. Aišku, paskutinis pranešimas, kad naftos perdirbimo įmonės nėra kariniai taikiniai, tai čia yra visiškas absurdas. Tai jeigu gaminam elektrą tiekiam į dalinį, tai yra karinis taikinys pastotės elektros generatorinės elektrinės, o naftos perdirbimo įmonė, kuri duoda kūrą tankams, šarvuočiams, tai nėra karinis taikinys. Visiškas pulšitas, kai aš sakau, ir pati Amerika, kai kurie su tais nesutinka, bet čia yra viskas daroma dėl rinkimų, nes pabrangęs benzinas Bidenui nedaro garbės. Gaila, senelis Bidenas jau turėtų eiti į pensiją ir sėtis, aš kai sakau, galbūt sakyčiau, labiau palaikyčiau Trumpą šiai dienai, nes Trumpas yra labiau nenuspėjamas ir manau, kad tą karą tikrai jisai norės laimėti. Sustarimų tikrai nebus. Klausimas, kokie galbūt ir bus, bet nebus taip, kad labai paprastas. Jis turi daug instrumentų ir daug galios, jeigu taps prezidentu, ir manau, kad jis tuo pasinaudos, kad įeiti į istoriją, kaip žmogus, asmenybė, sakykime, nugalėjus arba padėsi nugalėti Rusiją, sutramdžiusi Rusiją. Trumpas yra garbėtroška. Tai jisai viską padarys, kad išeit į priekį. Žiūrėsim. Čia yra mano nuomonė. Toliau turime Avdijivkos kryptį, kai matom Umanskė kryptis, žinai, jeigu Krasnogorivka, čia rašistai koncentruosi, linija išties nuo šitoj vietoj, Berdiči, Simeonovka, linija buvo patiesinta, o prasiveržimas yra iš Toninkė, sekundė. Taip, iš Toninkė. Čia gynasi 25 brigada ir Pervomaiskė yra problema. Šitoj vietoj Umanskė, Toninkė 25 brigada skaup nuo balandžio mėnesio sunaikino arti 80, tai 90, kai kurie sako, dar netgi 100 šarvuotos technikos ir tankų, bet tikrai rezultatai yra čia geri. Vyrukai vargsta, sunku, žinau, turim ten draugų, tai tikrai situacija, kaip sako, bolt. Bolt, tai yra šiknoj skylė, galima taip pasakyti. Užsisireiškimą aš pabandžiau sulietuvinti. Situacija kritinė. Kaip ir matom, Pervomaisk yra užimtas, kuri deklaruojama, kad yra užimtas, bet kol kas daug klausimų yra, ar pilnumais yra kontroliuojamas, nes
Vakar buvo iškelta kaip ir ant mokyklos vėliava, šiandien jau pasirodė, kad 59 brigada ir 2 TRO brigados. Iškėlusios buvo tenai ukrainietišką vėliavą, reiškia, ten yra pilkoji zona, nevisiškai kontroliuojama situacija. Bet, kai matom, vėlgi Rusija išnaudoja tą savo strategiją, žnyplių, flangas, ir pirmas dalykas einama link Karlivkos, bei išeiti į išeidinėję link Komišiną. Ir automatiškai čia atsimuš į ukrainiečių dabar įrengtą gynybinę liniją. Jevgenivka, Sokil arba Novoselivka pieša. Klausimas, iki kur sugebės jie prasilaužti, bet jų tikslas yra čia. Kai matom, Nevelskė mūšiai aprimo, kaip ir suprantama kodėl, nes visos pajėgos yra permestos į Pervomaiską, kad čianai galėtų rašistai judėti stipriau ir matomai jiems yra užduota užduotis pastatyti išeiti ant Karlivkos vandens saugyklos. Toliau mes judam link Marinkos, tai mūšiai įstrigė yra kol kas, ties po bėdą ir Georgivka, tai kaip manau bus susitvarkyta čia su Čiasi Fjaru bei Avdyvkos kryptimi, kurie vis dar nesustoja, aš vadinu Avdyvkos kryptimi, nesvarbu, kad Avdyvka yra paimta, bus judama Kurachovos kryptimi, tai čia yra išliks šita kryptis prioritetinė, kad galėtų išeiti į Vugledarą, sujungti šitą Vugledarą su Kurachovu ir atkovoti šitą teritoriją. Tai yra jų, šita bus užduotis, bet kol kas čia aktyvių veiksmų didelių nėra. Aišku, toliau mes judam link Robotinas. Čia rašistai bando judėti, užimti tą Robotiną, bet kol kas jiems nesiseka. Buvo permestos papildomos pajėgos, bet kol kas proveržio nėra. Jeigu kalbam apie Krinkus, tai galima trumpai pasakyti, kad kol kas plazdarmas Krinkų laikosi, nekrenta. Ir ten vis dėlto išlaiko apie 60 karių. Tai yra nepilna kuopa laiko keliolika brigadų ir pulkų. Tai yra tikrai gerai įrengtas plazdarmas. Aišku, jis įremimas yra artilerija, toliašaudžio artilerija, bei dronų pagalba naikinamas priešas. Tai tiek, šiandien mes, ką mato, turime fronte, situacija tikrai nėra džiuginanti, bet nėra ir tragedijos kažkokios. Tai yra karas, šiai dienai karas yra vis dėlto apkasinis, primenantis pirmą pasaulinį karą labiau negu antrą. Tai yra stumimas į frontais, be jokio manevro. Aišku, dabar rašistai bando daryti manevrą, tai kaip anksčiau būdavo turėdavo falangas, tai yra falanga prieš falangą, skydai sietimis ginkluoti bičiukai, stovėdavo 6-7 eilėse ir flanguose stovėdavo lengvieji pėstininkai bei kavalerija, paskui atsirado sunkioji kavalerija, tankai, kurie darydavo pralaužimą, trikdydavo falangos rikiuotę ir tokiu būdu bandydavo prasilaužti falangas, o išdarkyti jos rikiuotę ir praeiti. Tai galima sakyti, vyksta dabar panašiai, rašistai bando išjudinti frontą apeidami iš flangų ir po biškį stumbrinti, bet tai jie daro dideliai savo kariniais nuostoliais, tai yra gyvosios jėgos, technikos negailint. Ir kai matom, tai yra brutuali jėga, kuri nepripažįsta nieko, su nieko nesiskaito. Va čia yra didžiausias iššūkis, turbūt, kaip ir sakom, gazina visi, kad bus karas, bandys testuoti NATO pajėgas, NATO draugiškumą, penktą straipsnį, nemanau, kad bandys ryšis tokiam dalykui, bet vėlgi, kai sakau, ligoniai, visko gali būti, bet jeigu žiūrint iš tos, reikia ruoštis, nepanikuot. Bet kol kas aš nematau, kad tikrai būtų, čia yra mano nuomonė, sakau, kol kas aš ramiai visą tai žiūriu. Ruoštis reikia, planuotis reikia, jeigu kažkas įvyks, žinosi, ką daryti. Tai bus ramiau. Bet nereikia panikuot, kad ten kažkas tai turi kažką padaryti už tave ir taip toliau. Laikausi tos nuomonės, kaip ir slėptuvės. Vat kaip tik šiandien grįžau iš vieno projekto, kur žmonėm bandysim įrengti slėptuvę iš sandėliuko, plastikinio sandėliuko, jį armuojant ir turės savo prie namų slėptuvėlę.
jinai neapsaugos nuo bombų, didžiųjų bombų, bet nuo artilerijos, skeveldros, sprogimo bangos puikiai apsaugos. Jeigu ten dabar bus sandėliukas, jeigu kažkas įvyktų, prašau, žmonės savo įpadės pagalvės, lengvas lovytės ir galės gyventi kažkurį laiką. Neilgai. Tai yra trumpalaikė priedanga. Aišku, yra įvairių variantų, ką galima panaudoti gelžbetoninės gamyklos galimybės įrengti laikinas priedangas, tai kaip padarė Ukraina, mobilės priedangas ant gatvės pastatė, kad sprogimo metu apsaugoti gyventojus nuo sužeidimų. Čia skau, yra įvairių variantų ir galima daug ką daryti, tas rytis tikrai yra įdomi ir jeigu patys nepasirūpinsim, kai aš sakau, tikrai mūsų nieks nepasirūpins. Daugiabučių namų gyventojai turėtų galvot apie tai, kaip darant renovaciją, kažkur įsirengt šalia namų, priedanga, taip, teks už savus pinigus arba ieškoti sprendinių per valstybę, kad dotuoto kažkokią dalį ir taip toliau, taip toliau. Yra pasvarstymai, bet čia yra mano pasvarstymai, kurio aš laikausi. Gera naujiena tai, kad kariuomenė jau pradėjo judėti dronų kryptimi, tikrai pajudėjo, gan stipriai teko bendrauti to klausimu, jau ruošiamas programos ir manau, kad rudeniop startuos su pirmaisiais mokymais. Čia, kai sako, kariuomenė nevėluoja, jinai analizuoja ilgai ir eina lėtai, čia kaip didelė gamykla arba koncernas. Kuo skiriasi startuolis? Startuolis pagavo idėją, nuėjo, nes nereikia tvirtinti visos hierarchijos. Tai ir kariuomenė tas pats yra hierarchija, kol viskas suvirškina, perduoda informaciją, kiti virškina vėl ir pagaliau, kai matau, judame tą kryptimį. Tai va, su ta gera geidėlė baigiam šios dienos apžvalgą. Dėkui dar kartą, kad remiat kanalą, kas norit prisidėti per Contribee, yra nuorodo apačioj, kas pašaudyti norite, skambino telefono, yra numeris ten duotas, tik neskambinkit naktį, kažkas naktį skambino, nori kariauti. Hebra, jeigu prisigeriat, palaukit ryto, išsiblaivysit, tada paskambinkit. Nukreip, padėsim, jeigu norit kariauti, yra kas, Lietuvių legionas, puikiai kreipitės į Lietuvių legioną, padės, oblius, jeigu aš neklystu, ten renka hebrytę, ne vienas kariauja šiai dienai, turim jau kontuzintą, dar vieną karį, ligoninį, lengvą kontuziją. Nieko, vakar kalbėjom, viskas gerai, judam toliau, sakė, noriu grįžti į frontą. Tai tiek, dar kartą dėkui, spaudžiam like, remiam projektą, turiu dar du video, kuriuos bandau sutitruoti ir įdėsiu. Tai yra du geri video. Vienas yra su geru šauliu, tai kliuoja šauliu, galima sakyti, aš jį vardinčiau, arba jau skyriaus vado, galbūt būrio seržantas geras. Ir toliau su 47 kuopos vadu apie nepavykusi kontrpuolimą. Manau, kad per porą savaičių pavyks sutitruotą būdą, nes reikia išversti, o tada sutitruoti. Nes, kai matau, mano žiūrovai rusiškai nekalba, nesupranta, tai dabar darau titrus. Dėkui ir iki sekančio.